25 metų Jutiša Renik susmuko šioje kavinėje per savo darbo pamainą. Kaip tik tuo metu du greitosios pagalbos darbuotojai Jasonas Grinas ir Melissa Jackson gurkšnojo kavą per pietų pertrauką. Blogai pasijutusi ir parkritusi kavinės darbuotoja buvo neiš čia. Panašu, kad pertrauka jiems buvo svarbesnė nei žmogaus gyvybės gelbėjimas. Liudininkai pasakoja, kad žmonės prašė greitosios pagalbos darbuotojų padėti, tačiau šie pasiūlė skambinti 911. Jie ignoravo pagalbos šauksmus, visiškai juos nekreipė dėmesio, jie pasiūlė skambinti 911. Buvo iškviesta greitosios mašina, kuri gabeno Renik į ligoninę, tačiau moteris netrukus mirė, o jos kūdikis buvo per mažai išsivystęs, kad būtų galima jį gelbėti. Mano sesuo buvo kavinės gale, ir jeigu tik jie būtų padėję, galbūt jį vis dar būtų gyva. Pirmadienį New Yorko meras minėtosios greitosios pagalbos darbuotojus smarkiai sukritikavo. Nėra jokio pateisinimo. Nežinau, kaip pavargęs turi būti, kad atsisakytum būti doru žmogumi. Greitosios pagalbos darbuotojai nušalinti nuo pareigų be užmokesčio, kol incidentas tyrimas. Darbuotojų profsąjungos New Yorko skyriaus atstovas sako taip pat laukiantis rezultatų. Tačiau jis pabrėžė, kad apskritai greitosios pagalbos darbuotojai turi būti atsidavę darbui 24 valandas per parą. Ir visada padėti į bėdą pakliuvusiam žmogui.